Labas vakaras, dar kartelį. Labai malonu jūs visus matyti. Aš esu Irena Jaglinska ir šiandien artimiausią valandą draugausiu su jumis ir praleisim kartu, ieškodami, kur slypi pinigai. Dažnai sakoma, kad ne piniguose laimė. Sutinku su tuo. Bet ar kas nors iš jūsų pasakytų, kad man nereikia papildomo euro, keliasdešimties eurų, kelių šimtų eurų, o gal ir kelių tūkstančių eurų. Ar atsisakytumėt, jeigu būtų tokia galimybė, sąžiningai savo darbų, savo pastangom, savo jėgom juos uždirbti? Aš galvoju, kad ne. Kadangi šiandien esate kartu čia su manim ir kaip tik norite išgirsti, kur FM World kompanija, na, gal nepaslėpė, bet kur kokias galimybės suteikė. Ir ką jums reikėtų padaryti, kad galėtumėte pasinaudoti tom visom galimybėm ir užsidirbti dar daugiau negu siūlo mūsų kompanija pagal rinkodaros planą. Jūs gerai žinote, kad visi mūsų produktai, beveik visi mūsų produktai, turi tam tikrą taškų vertę. Ir pirkdami tos produktus, jūs gaunate taškelius, kurie sumuojasi mėnesio bėgyje. Ir pagal rinkodaros planą jūs gaunate tam tikrą proviziją. Išsamiai apie tai šiandien nekalbėsime. Jeigu neseniai esate prisijungęs prie mūsų kompanijos ir dar iki galo nesupratote visos sistemos, tai visada prašau žvelgti į mūsų rinkodaros planą, kur yra viskas išsamiai parašyta, arba kreiptis į savo rėmėją, kuris kas jūs pakvietė į mūsų kompaniją, jis viską papasakos. Kaip yra skaičiuojama šį proviziją. Taigi, tai provizija pagal rinkodaros planą, tai yra vienas dalykas, o šiandien mes kalbėsime apie papildomus pinigėlius, apie papildomą proviziją, kurią jūs galite gauti iš skatinimo programų. Skatinimo programų, kas tai yra? Visų pirma, tai yra toks dalykas, kuris turi jūs sumotivuoti, bet jūs už tai turite padaryti kažką papildomą. Ne tik pasiekti tam tikrą lygį, bet pavyzdžiui, per tam tikrą laikotarpį tai pasiekti. Arba pasiekti su tam tikra struktūro, savo grupės struktūra. Arba, pavyzdžiui, užrekomenduoti, pakviesti į savo komandą tam tikrą skaičių žmonių, kurie, pavyzdžiui, turi pateikti kažkokį užsakymą. Taigi, turi būti tam tikra užduotis, kurią jūs turite įvykdyti tam tikrų laikų. Ir už tai, kaip paskata, jūs gaunate papildomus. Ar tai pinigus, ar tai prizus, ar tai produktus, tai viskas priklauso nuo programos. Tai ir yra skatinimo programos esmė. Jūs kažką darote daugiau negu nurodyta rinkodaros plane ir už tai gaunate savo naudą, savo kaip paskatą ir motivaciją. Kokios gali būti skatinimo programos? Visų pirma, jos gali būti trumpalaikės. Tai pavyzdžiui, vieno, dviejų, trijų mėnesio programa, kaip pavyzdžiui, viena iš mūsų programų naujokams yra trijų mėnesių. Tai gali būti ilgalaikės programos, kurios jūs kažką vykdote, siekia tam tikro tikslo kelis mėnesius. Arba, kaip pavyzdžiui, automobilių programos, tai gali būti net ir keli metai. Taigi, kiekviena skatinimo programa turi savo trukmę ir nurodyta yra tos programos pradžia, pabaiga. Ir per kokį laikotarpį jūs turite įvykdyti programų sąlygas. Skatinimo programos yra žinoma skirtingo sudėtingumo lygio. Tai yra ir naujokai kažką ras savo, kurie tik pradėję mūsų nuotykį su FM World, taigi jiems visada yra kažkokios lengvesnės sąlygos. Ir mūsų aukščiausiams lyderiams, kurie irgi stieptųsi ir norėtų žengti vis aukščiau ir aukščiau, vis kilti ir pasiekti žvaigždės, galim sakyti, žvaigždės lygį ir žvaigždės mūsų danguje. Taigi, kiekvienam savo sudėtingumo lygis. Visas skatinimo programos yra pritaikytas prie verslo partnerio efektyvumo lygį. Taigi, jeigu naujokas prisijungia, tai jam tikrai nebūtina iš karto pasiekti orchidėjų lygį, jis po keliui gali žengti mažesnius žingsnelius. Sudėliotos yra pakopomis, tai reiškia, kad pradeda naujas verslo partneris, pradeda nuo mažesnių kažkokių lygių užduočių
Ir kuo toliau, tuo aukščiau kopia ir tuo trupučiukai sudėtingesnės ir gal labiau ilgalaikius tikslus turi pasiekti. Ir žinoma, visas mūsų skatinimo programos, visos sąlygos, visos taisyklės, visi pavyzdžiai, visi kažkokie nurodymai yra patikti mūsų internetinį tinklalapį lt.fmur.com. Tai yra kairiajame meniu rasite skatinimo programos ir ten paspaudę jūs surasite visų mūsų skatinimo programų sąlygas. Taigi, jeigu kažką šiandien nesuprasite, jeigu kažko neišgirsite arba norėsite patikslinti, bet kuriuo metu galite žvelgti ir perskaityti visas sąlygas arba, žinoma, paskambinti mums į Vilniaus ofisą arba parašyti laiškelį ir mes su malonumu atsakysime į jūsų visus klausimus. Prieš pradedama aptarti kiekvieną skatinimo programą, norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į kelias sąvokas, kurios, na, ne kiekvieną programą, bet labai dažnai mes matome programos sąlygos. Asmeninė taškai. Kas tai yra? Tai yra taškai, kuriuos jūs gavote už savo pirkinius. Žinote, kad yra asmeninė taškai ir yra grupės taškai. Asmeniniai taškai – tai jūsų asmeniškai pateikti užsakymai. Taškai, kuriuos gavot už savo užsakymus, grupės taškai, tai yra taškai gauti visų jūsų grupės narių užsakymų metu. Tai yra sumuojami visi grupės narių taškai. Taigi labai atkreipite dėmesį, jeigu skatinimo programų yra sąvoka, kad turi būti asmeninių taškų, pavyzdžiui, 50, 100, 30, 300, tai priklauso nuo programos. Taigi jūs pats turite įsigyti produktų tam tikrą mėnesį už nurodytą taškų skaičių. Taisyklė 60/40. Tai yra taisyklė tokia, kad jūsų pagrindinė atšaka negali viršyti 60% jūsų grupės taškų skaičius. Kiekvienas, jeigu jūs registruojate žmonės po savimi pirmoji linijai, tai kiek jūs turite pirmų linijų, tiek jūs turite ir atšakų. Ir jūsų didžiausia atšaka, tai yra ta grupė, kuri yra surinkusi daugiausia grupės taškų ir yra jūsų pagrindinė atšaka. Ir mes ją lyginame su visų jūsų grupės taškų skaičiumi. Ir ta skaičius, tos pagrindinės didžiausios jūsų atšakos grupės skaičius negali viršyti 60% visos jūsų grupės taškų skaičių. Kam yra ši taisyklė? Tai ši taisyklė yra tam, kad žmogus gautų papildomą kažkokį atlygį už savo darbą, o ne už darbą vieno žmogaus savo grupė. Kaip galime pasakyti, kad jūsų narys pirmoji linijoje tiesiog jūsų neiškeltų į viršų, kadangi jis viską daro, pavyzdžiui, jis padaro 3600 taškų, o jūs padarote 3650 taškų kaip grupė. Taigi, niekas kitas jūsų grupė nedirba, nieko nedaro, dirba tik yra viena šita jūsų atšaka, jūs ten, tarkim, tą 50 taškų asmeninį padarėte ir todėl padidinot taškų skaičių 50 taškų, tai reiškia, kad jūs nedirbote. Jeigu jūs nieko nedarote, jūs automatiškai ir nieko negaunate. Turi būti lygsvara, turi būti bent kelios šakos, kad viena šita jūsų pagrindinė atšaka neviršytų 60% visos grupės taškų sumos. Grupės taškai gauti už pirkimą tam tikroje šalyje. Kadangi skatinimo programos vienos yra tik tam tikros šalies, kaip pavyzdžiui, pas mus yra, kadangi mes esame priskirti prie Lenkijos, tai Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje galioja FMUR Lenkija skatinimo programos. Ir Lenkija yra užinteresuota, kad jūs pirktumėte jos šalyje už tai, už tos taškus, į jums sukūrė papildomą naudą, papildomus prizus. Todėl, jeigu jūs pirksite kitose atstovybėse, tai tie taškai jums tiesiog neužsiskaitys prie tam tikros skatinimo programos. Todėl atkreipkite dėmesį, ar nėra tokios sąlygos, kad tam tikri arba tam tikras skaičius taškų ar procentas jūsų grupės taškų turi būti padarytas tam tikroje šalyje, mūsų atveju tai yra Lenkija. Ir jeigu jūs įeisite į savo medį, tai ten labai gražiai yra atskiras stulpelis, kur yra nurodytas jūsų grupės taškai
ir grupės taškai Lenkija. Taip iš karto galite patikrinti, kokį procentą taškų Lenkija sudaro visas grupės jūsų taškų skaičius. Bazinis mėnuo. Bazinis mėnuo tai yra mėnuo, kuris nurodo, nuo kokio efektyvumo lygio jūs pradedat dalyvavimą tam tikroje skatinimo programoje. Dažniausiai, jeigu bazinis mėnuo yra, tarkim, 19 metų sausis, tai mes žiūrime, kokį efektyvumo lygį mes esame pasiekę 19 metų sausį. Ir jau, jeigu reikia įvykdyti tam tikras sąlygas, tai dažniausiai vieno efektyvumo lygį aukščiau reikia užlipti, kad gautumėte tam tikrą prizą ar atlyginimą. Taigi, atkreipite dėmesį į bazinį mėnesį, į kokį mėnesį mes žiūrime, patikrinkite, kokį efektyvumo lygį turėjote tą mėnesį. Ir tada pagal programos sąlygas tiesiog reikia pažiūrėti, ar užtenka pakartoti tą patį lygį, ar reikia jau vienu lygiu aukščiau kilti. Tai viskas yra nurodyta programos sąlygos. Ir aišku, back office. Apie back office mes kalbėsime kitą savaitę, bet jis yra labai naudingas, jeigu kalbame apie skatinimo programas, tuo, kad ten jūs galite sekti savo kvalifikaciją. Back office galite prisijungti užėjus į mūsų tinklalapį irgi kairiajame meniu yra back office, yra atskiras skiltis. Ir jis ten, pasirinkus skatinimo programos, jūs pamatysite, kokiuose skatinimo programos jūs dalyvavote, mėnesiai bėgė, kiek taškų jau surinkote, ar užtenka, ar įvykdyti sąlygas, ar neįvykdyti sąlygas. Taigi, kad nereikėtų jums rankinį kažkokiu būdu stebėti, tikrinti, kiek jums dar trūksta. Back office yra nurodyta visa informacija, bet apie jį mes irgi kalbėsime kitą savaitę ir tada aš išsamiau papasakosiu, kaip naudotis, kur rasti informaciją, kuri tikrai pagelbės jums, jeigu kalbam apie skatinimo programas. Programų išdėstymas. Kadangi sakiau, kad mūsų skatinimo programos yra išdėstytos skirtos skirtingiems efektyvumų lygiams, yra skirtingo sudėtingumų. Tai paruošiu jums tokią lentelę, kur matote mūsų 7 pagrindinės skatinimo programas, kurios galioja ištisus metus ir kokiems efektyvumų lygiams yra skirta. Taigi, koks efektyvumų lygis, jeigu esate pasiekus, kokioje programoje galite dalyvauti. Kaip matote, sėkminga pradžia yra naujokams, yra tik pradedantiesiems, aktyvus rekomendavimas yra visiems efektyvumo lygiams, kelionė žilinių link yra nuo 0 iki 18%, welcome go nuo 0 iki purpurinės orchidėjos, 3000 plus yra auksiniai magnoliai, tai yra 21% perliniai purpuriniai ir auksiniai orchidėjai, CarMotion automobilio programa nuo 15 iki 21 ir kelias į sėkmę nuo 21 iki trečiojo mūsų rinkodaros plano, tai yra iki žvaigždžių lygio. Tai kaip matote, kiekvien, nesvarbu, kokiame efektyvumo lygio jūs esate, ar buvote bazinį mėnesį, esate dabar, jūs galite surasti savo tinkamą skatinimo programą, kurioje galite dalyvauti ir kuri gali jums atnešti papildomą finansinę naudą. O dabar iš eilės apie kiekvieną iš skatinimo programų. Sėkminga pradžia. Sėkminga pradžia tai yra skatinimo programa skirta naujokams. Tai yra tiems verslo partneriams, kurie ką tik pas mus prisijungė. Koks yra mūsų tikslas pačioj pradžioj? Mūsų tikslas yra tas, kad naujas verslo partneris susipažintų su mūsų skatinimu, su mūsų produktais, su mūsų asortimentu. Tai reiškia, mes norime, kad jis pateiktų nuolatinius užsakymus. Kad tai nebūtų vienkartinis užsakymas, padarė užsakymą už tam tikrą taškų skaičių ir viskas, ir pamiršau, ir daugiau nieko nedarau, kol nesuvartosiu, sunaudosiu visus tos produktus. Ne. Mes norime, kad jis bent jau tos 3 pirmosius mėnesius pateiktų nuolatinius užsakymus. Kad irgi toks pasidarytų įprotis ir toliau tęstų tą įprotį ir sakytų savo naujiems verslo partneriams, kad jie irgi dubliuotų jį
ir irgi pateiktų nors tos trys pirmosius užsakymus. Kodėl mes norime, kad jis pateiktų? Visų pirma, jis susipažins su produktų sortimentu, geriau žinos, kokius produktus turime, kokia yra jų kokybė, ir tada, žinom, jam lengviau bus papasakoti, pristatyti, rekomenduoti kitiems. Taigi, tai yra pliusas jums, kad turėsite aktyvų verslo partnerį, bet ir tas žmogutis irgi turi turėti tam tikrą naudą. Taigi, jeigu pirmame programos etape naujas verslo partneris pateiks užsakymą už 250 taškų, tai jis gaus Smart & Clean rinkinį už 0,24 centus. 250 taškų, iš karto norėčiau atkreipti dėmesį, kad tai nebūtinai turi būti vienkartinis užsakymas. Tai yra, gali būti keli užsakymai, svarbiausia, kad tai būtų pateikti pirmame etape ir jų bendra vertė būtų 250 taškų. Pirmas etapas tai yra vienas menu. Kad būtų sąžininga, tai nėra kalendorinis menu, kad vienodai ar žmogus prisijungi antrą kalendorinę dieną ar 30 kalendorinę dieną, kad jis turėtų tiek pat vaiko pateikti užsakymą, tai yra vienas menu. Ir kiekvienas naujas etapas prasideda tą pačią dieną. Tai aš parodysiu jums lentelę. Bet tiesiog tai pradžia, kad jeigu šiandien, pavyzdžiui, užsiregistruoju yra 21 balandžio, tai antras etapas prasidės mano gegužės irgi 21 dieną. Taigi turiu beveik mėnesį, priklausomų, kiek mėnuo turi dienų, čia yra toks vienas niuansas, bet tiesiog, kad jums būtų lengviau taip skaičiuoti. Antras etapas prasideda 21 gegužės, trečias etapas prasideda birželio 21 dieną. Taigi, kiekviename iš tų etapų aš turiu surinkti 250 taškų kaip naujas verslo partneris ir antrame etape gaunu kūno priežiūros rinkinuką už 0,71 euro centrą. Trečiame etape aš gaunu du kepaliukų buteliukus už 1,9 euro. Taigi, tikrai, tų produktų vertė yra žymiai didesnė, jūs gerai žinote, kiek kainuoja tie produktai, o naujas verslo partneris už simbolinę kainą galės išsirinkti tos produktus. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį? Visų pirma, kad nesvarbu, kad pavyzdžiui, aš jau pirmą dieną padariau užsakymą už 250 taškų, iš karto aš to rinkinuko pasirinkti negalėsiu. Tas rinkinukas bus man priskirtas prie mano numerį tik pasibaigus pirmam etapui. Tik tada, pateikiant užsakymą elektroninėje parduotuvėje, perėjus į krepšelį, aš pamatysiu, kad man priklauso pirmo etapo rinkinukas. Ir vėlgi aš turiu pažymėti, kad aš noriu to rinkinuko, kadangi tas rinkinukas nors ir simbolinė kaina, bet kainuoja, aš galiu atsisakyti, reikia uždėti varnelę, kad aš pasirinku tą rinkinuką. Jeigu 30 ir tą rinkinuką aš turiu atsiimti 30 dienų bėgyje nuo skirimo dienos. Taigi galim sakyti per antrą etapą. Jeigu aš to nepadarau, aš toliau galiu dalyvauti programui, bet tiesiog jau praradau galimybę pasirinkti tą rinkinį. Jeigu pirmo etapo aš neįvykdžiau, nepateikiau užsakymo 250 taškų, tai iš karto mano dalyvavimas šitoj programoje yra stabdomas ir toliau programoje aš nedalyvauju. Taigi labai atkreipkite dėmesį, kad pirmą mėnesį nepražipsotų jūsų naujokas, patikrinkite, priminkite jam, kad jis būtinai padarytų tą užsakymą. O kaip skaičiuojami yra etapai, jūs matote šitoje lentelėje. Raudonai yra pažymėtas vasaris, kadangi čia yra toks ypatingas mėnuo, kai yra trumpesnis mėnuo ir jis turi tik šiais metais 29 dieną. Bet jeigu mes paimsime pavyzdį trečią, kurie jau labai gražiai ir aiškiai viskas yra nurodyta, jeigu užsiregistruoju gegužės 27 dieną, tai pirmas etapas yra nuo gegužės 27 dienos, tai yra nuo pirmos registracijos dienos iki birželio 26. Antras etapas prasideda birželio 27 iki
Liepos 26. Ir trečias etapas prasideda nuo Liepos 27 iki Rugpjūčio 26. Taigi, matote, tą pačią dieną prasideda kiekvienas etapas. Užsiregistravo 27 dieną, reiškia, pirmas etapas prasideda 27, į antrą 27, ir trečias etapas irgi prasideda 27 dieną, tik žinoma, skiriasi mėnesį. Į tai reikia atkreipti dėmesį ir tuos savo tas datas, kiekvienas verslo partneris matysi back office, prisijungęs, ten iš karto jam bus nurodyti mėnesiai etapai nuo kelintos dienos iki kelintos dienos trunka jo pirmas, antras, trečias etapas ir ten jis irgi matys, kokius taškus, kiek taškų jis yra jau surinkęs tam tikram etape. Taigi viskas aiškiai nereikia galvoti, nereikia sukti galvos. Bet apie tai irgi mes prie to grįžime kitą savaitę. Dar į ką norėčiau atkreipti dėmesį, į kokius klausimus dažniausiai mums užduoda. Jeigu verslo partneris padaro daugiau negu 250 taškų, pavyzdžiui, 300 arba 500, tai jis negauna dvigubai daugiau rinkinukų. Tie taškai nepersikelia į kitą etapą. Mes žinome, jokių nedaroma pribojimų, kad privauti tik 250 taškų ir viskas, daugiau nereikia daryti. Gali pateikti užsakymų kiek nori, bet tiesiog mes žiūrime, kad jeigu yra padėti 250 taškų ir daugiau pirmame etape, reiškia, jam priklauso vienas rinkinukas. Jis nesidvigubina, niekas niekur nepersikelia. Kas liečia rinkinukų sudėti, tai mūsų skatinimo programų sąlygos yra nurodyta, kokios priemonės, kokie kvepaliukai įeina į tam tikrus rinkinukus. Tik reikia atkreipti dėmesį, kad būna dėl tam tikro pagal sandėlio pajėgumą, tiesiog gali būti pakeisti keli produktai, nes jeigu tam tikrų laikų nėra kažkokios vienos priemonės, tai na, mes nenorime, kad žmogus iš vis nieko negautų, jis nesijaustų apgautas, kad va, aš man žodėjo, aš negavau. Tiesiog tokiu metu, tokiu momentu yra keičiama į lygį vertę priemonė. Taigi, nepykite, jeigu programos nurodyta, kad jūs turite gauti vieną valiklį, o realiai jūs gausite kitą valiklį, tai tikrai bus gera, populiari prekė ir atitinkamos vertės. Visko gali būti ir mes norime, kad naujas verslo partneris gautų tą savo rinkinuką, o ne lauktų dar kažkiek laiko dėl vienos ar kitos prekės trūkumo. Dar vienas niuansas, į kurį norėčiau atkreipti dėmesį, yra tai, kad taškai, tai yra užsakymai, turi būti patikti mūsų elektroninį parduotuvę ir jie turi būti nupirkti iš Lenkijos. Jeigu verslo partneris užsiregistruoja Lenkijoje, užsiregistruoja pas mus mūsų tinklalapį, bet, pavyzdžiui, išvyks į Jungtinės karalystės ar kur nors į kitą šalį ir ten pateiks užsakymą, tai tie taškai nesiskaičiuos. Tie taškai turi būti patikti mūsų elektroniniai parduotuvėje ir nupirkti iš FM World Lenkija. Tai yra pagrindinė, viena iš pagrindinių sąlygų. Važiuojame toliau. Aktyvus rekomendavimas. Aktyvus rekomendavimas tai yra skatinimo programa skirta asmenims, kurie rekomenduoja. Žinote, kad jeigu padedate kam nors, tai padedate ir savo. Taip yra jau mūsų kompanija, kad padedame savo. Čia yra labai geras tuo pavyzdys. Jeigu jūs rekomenduojate naują žmogų, užregistruojate jį, registracijos metu būtinai pateikite save kaip rekomenduojantysis, nes registracijos metu pateikite rėmėjo numerį ir rekomenduojančio numerį, taigi būtinai pažiūrėkite, kad rekomenduojančio verslo partnerio langeliai būtų jūsų numeriukas ir tas žmogus registracijos mėnesį pateiks užsakymą nemažesnį negu 150 taškų, jūs gausite papildomą nuolaidą. Papildomą premiją. Taigi, padedami kitam, tai yra suteikdami naujam žmogui galimybę užsiregistruoti ir tai yra gauti
nuolaida, jeigu kalbame apie katalogų kainas, kad jau neparduodat, nerekomenduojat jam katalogų kainomis, bet registruojate jį ir jis gali įsigyti verslo partnerio kainomis, taigi jis turi naudą ir naudą turite jūs, už tokį žmogutį jūs gausite papildomą atlygį arba papildomą nuolaidą. Jeigu registracijos mėnesį, čia jau mes kalbam apie kalendorinį mėnesį, jeigu užsiregistravau šiandien, balandžio 21 dieną, tai aš turiu padaryti užsakymą šį mėnesį ir tai turi būti vieno pirmo užsakymo vertė, tai nėra suma kelių užsakymo mėnesio bėgė, tai turi būti minimum 150 taškų vieno užsakymo suma. Aš, kaip rekomenduojantis asmo, gaunu premiją už tą žmogų. Jeigu naujokas padaro užsakymą nuo 150 iki 299,99 taškų, tai gaunu 3,57 eurų už tą vieną žmogų. Jeigu naujokas registracijos mėnesį pateikė pirmą užsakymą nuo 300 iki 599,99, gaunu 5,95 eurų. Ir jeigu naujas verslo partneris pateikė užsakymą daugiau negu 600 taškų, gaunu 13,10 eurų. Kuo daugiau žmonių registruoju ir tie žmonės įvykdo tą sąlygą, kad pateikė užsakymą savo registracijos mėnesio bėgėje užsakymą minimum 150 taškų, to daugiau aš gaunu premijos už kiekvieną tokį pateiktą užsakymą naujo NR. Pabrėžiu, tai turi būti vienas užsakymas, vieno užsakymo metu 150 taškų ir tai turi būti pirmo užsakymo metu. Bet, kad būtų dar geriau, už kiekvieną penktą tokį naują verslo partnerį mes dvigubiname premiją. Tai yra, jeigu mėnesio bėgyje, tai viskas žinoma turi būti kalendorinė mėnesio bėgyje, jūs užregistruojate 5 žmonės ir tie 5 žmonės padaro užsakymą pagal atitinkamus taškų skaičius, kuriuos matote dabar ekrane, jūs gaunate premiją, bet už 5 žmogutį, kaip matote, kuris padaro 1023 taškus, taigi jūs turėtumėte gauti 13,10 eurų, jūs gaunate 2 kartus daugiau už tą vieną žmogų. Ir pavyzdžiui, mėnesio bėgį, jeigu užregistruosite 5 žmogučius tokius ir jie padarys užsakymus, pagal tą pavyzdį, kurį matote, jūs gaunate papildomą 61,90 eurų. Taigi tikrai jau nemaža suma. Vienas dalykas, į kurį labai noriu atkreipti dėmesį, jūs, rekomenduojantysis, turite tą mėnesį pateikti užsakymą už minimum 100 taškų. Tai yra turėti 100 asmeninių taškų. Tai yra minimalus asmeninių taškų skaičius. Ir šitoje programoje dalyvauja tik pagrindiniai numeriai. Jeigu jūs turite savo pagrindinį numerį ir dar keletą papildomų, tai papildomi numeriai šioje programoje nedalyvauja. Kelionės žinių link. Kelionės žinių link tai yra dar viena skatinimo programa, labai, mano nuomonė, viliojanti ir gundanti, nes kas nemėgsta keliauti. O tikrai FM World kviečia į labai gražius pasaulio kampelius, kur galima ir pasimokyti, ir papramogauti, ir pasidalinti patirtimi su kitais verslo partneriais. Taigi, ši programa yra visiems verslo partneriams, kurie yra nuo 0 iki 18 efektyvumo lygį, gali gauti tokį kelionę į tokią kelionę žinių lygį. Klausimas? Ką reikia padaryti. Jeigu bazinį mėnesį, o tai yra rugsėjas 19 metų, jūs tą mėnesį buvote pasiekęs nuo 0 iki 9%, tai jums reikia pasiekti 15% ir išvaikyti juos 2 kartus. Tai yra 3 mėnesius iš eilės, būtinai turi būti iš eilės, jūs turite pasiekti 15%. Ir tada jūs gausite kelialapį į mokymus City Break. Jeigu bazinį mėnesį jūs buvote 12%, jums tupužiuko kartelė jau pasikelė ir jūs turite pasiekti
ir išvaikyti du kartus, tai yra tris kartus iš eilės, tris mėnesius iš eilės, jūs turite pasiekti 18%. Tada jūs būsite pakviesti į liuks mokymus. Jeigu baziniai mėnesiai buvote nuo 15-18%, jums reikia pasiekti 21%, vėlgi tris kartus, tai yra pasiekti 21% ir pakartoti du kartus, tai jau tris mėnesius iš eilės pasiekti 21%, jūs irgi būsite pakviesti į mokymus su liuks. Jeigu jūsų dar nebuvo mūsų komandoje 19 metais rugsėjo mėnesį, prisijungite vėliau, tai bazinis mėnuo yra mėnuo, kada jūs užsiregistravote. Taigi, jeigu, tarkim, užsiregistravote šį mėnesį, balandžio mėnesį, tai kokį lygį pasieksite balandžio mėnesį, tai yra bus jūsų bazinio mėnesio lygis ir pagal šią lentelę jūs savo nustatysite, koks turi būti jūsų tikslinis lygis, už kokį lygį jūs gausite kelialapį į tuos mokymus. Šiais metais, tai yra praeitais metais, tą skatinimo programą įvykdė šiais metais, į tokius mokymus važiuos tris mūsų verslo partneriai iš Lietuvos, kuriais mes labai didžiuojamės. Jie gavo kelialapį į City Break mokymus, kurie vyks į Stambulę. Tie mokymai turėjo jau vykti, bet kadangi dėl esamos situacijos yra viskas atidėta, bet tikrai niekur niekas nedings ir tie mokymai įvyks. Todėl, kaip jau minėjau, mes labai didžiuojamės, kad mūsų verslo partneriai pateko į tuos mokymus ir labai kviečiame visus dalyvauti šiais metais, nes šių metų laureatai, kurie gaus kelialapį į City Break, jie važiuos į Portugaliją, į Lisaboną, o liuks mokymai vyks Maroke. Taigi, tikrai gražios vietos ir verta pasistengti ir pakliūti į tuos mokymus. Labai kviečiame ir labai rekomenduojame. Kelialapis, aišku, yra vienam žmogui. Jeigu jūs pasiekėte tikslinį lygį, gaunate kelialapį, tai tas kelialapis yra jūsų vienam žmogui. Ir viena iš pagrindinių sąlygų, kad jūs negalite nukristi žemiau bazinį mėnesį lygį. Taigi, jeigu jūs bazinį mėnesį lygį buvote 12%, tai šiais metais jūs negalite nukristi žemiau 12 lygį. Kitu atveju, jūs prarandate galimybę dalyvauti šioje programoje. Papildomos sąlygos, kurias reikia įvykdyti visose trijose mėnesiuose, tai yra ta mėnesį, kai jūs pasiekite tikslinį lygį ir tose dviejose mėnesiuose, kai jūs palaikote šį lygį, tai yra ta, kad turite turėti 100 mėnesių taškų iš FM World Poland. Taisyklė 60-40, reiškia, jūsų pagrindinė atšaka negali viršyti 60% jūsų grupės taškų skaičiaus. 80% taškų apyvartos, tai yra 80% visų jūsų taškų, grupės taškų suma turi būti iš FM World Poland, Distribution arba Deutsche. Kita mūsų programa Welcome Home. Tai yra tikrai šiais metais labai populiari programa, labai džiaugiamės, kad nemažai verslo partnerių dalyvauja šitoje programoje. Ši programa yra skirta visiems verslo partneriams nuo nulio, tai yra tam skaitino pradžios, iki purpurinės orchidėjai. Taigi, tikrai, be kiekvienas iš jūsų gali dalyvauti šioje programoje. Kaip pats pavadinimas Welcome Home, iki atvykę į namus, jo pats pavadinimas sako, kad tai yra programa susijusi su tokiu jaukumu, kad jūs galėtumėte papildyti, kažkaip pagražinti savo namus. Aišku, mes netikrėsime, kur išleisite papildomą premiją, kurią gausite, mums nereikia čekių siūsti, bet tiesiog tikimės, kad skirsite šios pinigėlius irgi savo namų jaukumui, savo namų žydiniai. Kaip programa Welcome Home sako, taip ir tas paveiksliukas rodo namuką,
mūsų FM namuką, kur yra nurodytos visos šios programos sąlygos. Šią programą galima pasakyti, kad galim padalinti į tokias tris dalis. Tai yra verslo partneriam iki 18%, verslo partneriams pasiekus 21% ir tokia kaip papildoma premija už greitą grupės kūrimą. Taigi pradėkime nuo pirmos dalies, tai yra verslo partneris skirtiems iki 18% lygių. Ką jam reikia padaryti, kad gautų papildomą premiją? Tiems žmonėms reikia pasiekti minimum 9%. Silpniausia atšaka turi turėti 300 taškų ir tų atšakų turi būti minimum 5 arba 6. Reiškia, jūs po savim turite užregistruoti mažiausiai 5 atšakas ir kiekviena iš tų atšakų turi turėti minimum 300 taškų. Gali turėti ir 10 atšakų, tai yra gali turėti ir 10 žmonių po savim pirmoji linijai, gali būti 20. Aišku, nerekomenduojame tokią saulutę kurti, bet gali būti svarbiausia, kad 5 atšakos būtų minimum po 300 taškų. Jeigu jūs pasiekit 12%, tai šito atšakų taškų skaičius didėja ir turi būti minimum 600 taškų. Jeigu jūs pasiekite 15%, tai silpniausia atšaka turi turėti 1000 taškų. Jeigu jūs pasiekite 18%, tai silpniausia atšaka turi turėti 2500 taškų. Premijos dydis priklauso nuo atšakų skaičiaus. Jeigu jūs turėsite tokias atšakas 6, tai jūs gausite 2x atlyginimą. Jeigu turėsite tokių atšakų tik 5, tai jūs gausite papildomą pusę atlygio nuolaidą. Kas tai yra 2x atlygis, kas tai yra pusė atlygio? Jūs tam tikrą mėnesį gaunate, na, tarkim, šiais balandžio mėnesį jūs gausite 60 eurų pagal rinkodaros planą. Jeigu įvykdysite balandžio mėnesį Welcome Home tą sąlygą, jūs gausite dar tiek pat, tai yra dar 60 eurų. Pusę atlygio reiškia gausite 30 eurų. Esminis dalykas tas, kad pinigai yra išmokami su mėnesio atidėjimu. Tam, kad būtų patikrinta, ar negrįžo užsakymai, ar būtų laiko suskaičiuoti visus taškus, tai tiesiog jeigu jūs įvykdote skatinimo programą balandžio mėnesį, tai premiją, tą atlygį jūs gausite ne gegužės mėnesį, o birželį. Tai yra su vienu mėnesio atidėjimu. Taigi, dar kartelį. Jeigu esate pasiekus 9%, tai turite turėti 5 arba 6 atšakas po minimum 300 taškų, 12% turite turėti 5 arba 6 atšakas po 600 taškų, 15% 1000 taškų ir 18% 2500 taškų. Tam, kad gautumėte premiją. Už vieną lygį galima gauti premiją 2 kartus. Taigi galite 2 kartus gauti premiją už 9%, 2 kartus už 12, 2 kartus už 15 ir 2 kartus už 18%. Nebūtinai iš eilės, gali būti tam tikra pertrauka. Galite nukristi, kaip sakoma, žemiau, pavyzdžiui, ten turi pasiekti 9, įvykdyti visas sąlygas, gavote premiją, kitą mėnesį sukūpot ir padarėte 6%, tikrai nebeda, jūs ir toliau dalyvaujate. Ir jeigu vėl pasieksite 9%, įvykdysit programų sąlygas, gausite papildomą premiją. Jokių, kaip sakoma, kritimų šioje programoje nėra. Toliau, taigi, tai yra pirma dalis. Antra dalis tai yra, dar vieną dalyką nepasakiau. Bazinis menu. Labai daug klausimų užduotame, todėl sukūrėm tokią lentelę kaip pavyzdį, kad jums būtų aišku. Jeigu bazinį mėnesį, tai yra rugsėjo 19 mėnesį, aš turėjau 9%,
Tai už 9% ar šiais metais galiu jau gauti premiją ar ne. Nes programos sąlygos nurodytas, kad į tai, į rezultatus 2019 metų mes nežiūrime, kad yra naujieji metai, yra 2020 metai ir kas ten buvo anksčiau, į tai nėra žiūrimi. Tikrai taip, bet žiūrima yra tik į vieną mėnesį. Tai yra į bazinį mėnesį, 19 metų rugsėjį. Jeigu 19 metais rugsėjo mėnesį aš turėjau 9%, tarkim 5000 grupės taškų, tai ir 19 metais aš nebuvau gavusi už 9% Welcome Home premijos, tai šiais metais aš galiu gauti tą premiją už 9%. Jeigu praeitais metais aš už 9% jau buvau gavusi Welcome Home premiją, tai šiais metais man jau reikia kilti aukščiau ir aš galiu gauti premiją nuo 12%. Tai yra va, toks labai svarbus dalykas, kad į 19 metų pasiekimus mes nežiūrime, bet žiūrime tik į vieną tą bazinį mėnesį pasiektą lygį. Dar kartelį, jeigu už 9% jau esu gavusi premiją, tai už tą lygį man šiais metais jau premija nepriklauso. Jeigu už 9% nebuvau gavusi premijos praeitais metais, tai šiais metais galiu pretenduoti į tą patį lygį. Taigi, jeigu negavau premijos, tai šiais metais turiu pasiekti 9%, grupės taškai turi būti ne mažesni negu mano bazinė mėnesio grupės taškai. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu šiuo atveju bazinė mėnesio turėjo 5000 grupės taškų, tai turiu turėti minimum 5001 tašką, kad gaučiau premiją. Asmeniniai taškai turi būti 100 ir 5 arba 6 atšakos po minimum 300 taškų. Ir aš gausiu papildomą premiją. Jeigu jau praeitais metais aš buvau gavusi premiją už 9%, tai šiais metais aš man reikia pasiekti 12%. Aišku, grupės taškai turi būti didesni negu praeitų metų, bet čia ir savaime, aišku, jeigu pasieksiu 12%, tai turėsiu daugiau negu 5000 grupės taškų, asmeniniai taškai 100 ir 5 arba 6 atšakos jau po minimum 600 taškų. Ir tada gausiu arba dvigubą atlyginimą, jeigu turėsiu 6 atšakas, arba pusę savo atlyginimo, jeigu turėsiu pagal 5 atšakas. Atlyginimas tai yra provizija, kurią gaunu tam tikrą mėnesį pagal rinkodaros planą. Taigi, tokia yra pirma dalis tos skatinimo programos. Antra dalis tai yra būto super premija. Tai yra premija jau skirta 21%. Ir jis turi sukurti grupę su 6 atšakom po minimum 5. 1000 taškų kiekvieną. Ir už tokią pasiekus, sukūrus tokią struktūrą, verslo partneris gauna 476,19 eurų. Ta suma, tokią premiją jis gali gauti kiekvieną mėnesį įvykdžius šią sąlygą. Pasiekti 21%, sukurti modelinę struktūrą, tai yra 6 atšakos po 5000 taškų, žinoma, 100 taškų asmeninių, ir gauna būtų super premiją. Kaip sakiau, tuos pinigėlius gali išnaudoti, kaip tik panorėjęs. Ir trečia dalis už greitą grupės kūrimą. Tai yra, jeigu aš esu dabar 9-12% ir per 10 mėnesių pasieksiu 21% ir įvykdysiu tas sąlygas, tai yra 6 atšakos po 5000 taškų, aš vėlgi gaunu 476,19 €. Jeigu aš turiu 15%, turiu per 8 mėnesius pasiekti 21%. Jeigu aš esu 18%, tai man duoda 5 mėnesius pasiekti 21% ir gaunu tokią vienkartinį jau tada premiją 476. Kaip matote, paveiksliukai yra
pavyzdžiui, per 10 mėnesių nuo 9-12%. Nuo kada užduodamus klausimą, kaip man žinoti, nuo kada yra skaičiuojamas tas laikas. Tie 10 mėnesių pradedami yra skaičiuoti tada, kai jūs pirmą kartą pasiekėt, pavyzdžiui, 9% ir gavote premiją pagal Welcome Home programą. Tai yra, sukūrėte struktūrą su 5 arba 6 atšakom po 300 taškų. Tada prasideda tas skaičiavimas 10 mėnesių. Ir jeigu per 10 mėnesių pasieksite 21%, gausite šią premiją. Taigi, Welcome Home tikrai gera programa, nes ji yra skirta, galim pasakyti, visiems mūsų verslo partneriams. Ir galima kiekvieną mėnesį prie savo provizijų, savo pinigėlių pridėti tokią nemažą gan sumelę. Prie mūsų namukų dar matote automobilį, kelias į sveikimą, čia yra atskira programa, apie kurią tu kalbėsiu. Taigi, prie to namo, garaže, gali stovėti ir naujos automobilis, bet prie to tuoj prieisim. 3000 plus. Tai yra nauja programa, kuri įvesta šiais metais. Ir tai yra programa naujom orchidėjom. Tai yra programa verslo partneriams, kurie įstoja į orchidėjų klubą, tai yra tampa pelinėmis, purpurinėmis ir auksinėmis orchidėjoms. Žiūrima yra, jeigu dar nebuvote pasiekę perlinės orchidėjos lygį bazinį laikotarpį, o tai yra nuo 18 metų sausio iki 19 metų gruodžio mėnesio, tai įstojus į orchidėjų kubą ir įvykdžius tam tikras sąlygas, tai yra asmeninė taškai 100 taškų ir 40 tūkstančių sutartinių taškų, pasiekus tą lygį perlinės, minimum perlinės orchidėjos, pakartojus, nes reikia 2 kartus pasiekti tą lygį ir įvykdyti sąlygas, jūs gaunate papildomą premiją. Tai yra priklauso nuo jūsų taškų skaičius. Bet kadangi ši programa jau yra, tokia, galim sakyti, aukštesnio lygio, ir jį reikavautų daugiau dėmesio, kaip yra skaičiuojami sutartiniai taškai, todėl, jeigu bus toks poreikis, tiesiog mes sukursime atskirą webinarą, kur jau išsamei paaiškinsime tas skatinimo programas, skirtas aukštesniems lygiams. Šiandien aš norėčiau labiau susikoncentruoti į skatinimo programas, kuriuose dalyvauja nauji verslo partneriai ar pirmo rinkodaros plano verslo partneriai. Taigi, čia, kaip jau minėjau, papildomas uždarbis naujai įstojusiems į orchidėjų klubą perlinėms, purpurinėms ir auksinėms orchidėjams. Jos gali uždirbti iki 3000 eurų. Taigi, nemažą sumą. Kviečiu susipažinti su programų sąlygom mūsų tinklalapį. Ir visada, jeigu kam kils klausimų, kuris jau yra arti to, kreipkitės, tada asmeniškai su jumis pakalbėsime ir išaiškinsime. Kita programa yra Karmaušų. Karmaušų tai yra automobilių programa, kuri yra skirta verslo partneriams nuo 15 efektyvumo lygio iki auksinės magnolijos, tai yra iki 21 efektyvumo lygio. Čia reikėtų pabrėžti, kad tai yra programa pardavėjo statuso turintiems verslo partneriams, tai yra tiems verslo partneriams, kurie vykdo veiklą, kurie yra pasirašę su kompanija tiesioginių pardavimų sutartį ir išrašo sąskaitas faktūros. Bet kiekvienas iš jūsų, bet kuriuo metu, gali pasirašyti tokią sutartį ir gali gauti pardavėjų statusą. Taigi, čia tikrai nėra problema. Svarbiausia, kad būtumėte pasiekus 15, 18 arba 21 procentą. Jums reikia pasiekti 3 mėnesius iš eilės šį efektyvumo lygį, turėti 50 asmeninių taškų, pagrindinė šaka negali viršyti nieko 70% grupės taškų, ir 80% taškų turi būti išdirbta
iš Filmwork Lenkija, Distribution Vokietija ir Portugalija. Kokiu automobiliu galite važinėti, viskas priklauso nuo jūsų. Galite įsigyti naują, galite išnaudoti esamą savo automobilį. Svarbiausia, kad automobilis būtų nesenesnis negu 5 metų. Ką reikia padaryti? Atsiųskite mums savo automobilių nuotraukos, atsiųskite registravimo liudijimo kopiją, atsiųskite techninį apžiūros svapo kopiją ir draudimą. Visus šitos dokumentus rasite mūsų tinklapyje, yra ten sąrašiukas, ką reikia išsiųsti, išsiųskite į mūsų paštą, mes perduosime formuoti atsakingus asmenims, jie išanalizavę, peržiūrė automobilio modelį, nuotraukas, jeigu viskas tinka, pasirašote sutartį ir pasiekus 18%, išvaikus 18%, jūs gaunate papildomą premiją. Kiekvieną pasiektą 18%. Taigi, užsikvalifikuoti šiai programai galima jau nuo 15%, 3 kartus pasiekus, bet jau pasirašę sutartį, jau turite užkopti aukščiau, jau turite pasiekti 18%, turėti 100 asmeninių taškų, 80% taškų turi būti gauta iš Lenkijos Distribution Vokietijos Portugalijos ir pagrindinė atšaka neturi viršyti 60% taškų visos jūsų grupės taškų. Taigi, vėlgi apie šią programą, jeigu bus poreikis, pakalbėsim išsamiau, nes yra daug detalių, kurios visas yra nurodytos mūsų tinklalapį. Šiandien tik norėjau jums taip bendrais bruožais pasakyti, kad tikrai turite galimybę, kas vairuojate savo automobilį, nes nesate negu 5 metų, atsiųskite mums tos dokumentus ir mes tada jums viską paaiškinsime, pasakysime, ką toliau reikėtų daryti. Svarbiausia, kad jūs būtumėte pasiekus 3 kartus 15% ir pasirašo sutartį, kaip jau minėjau, jūs turite pasiekti 18%. Tada gaunate papildomą atlygį, kurį galite išnaudoti kūrui, draudimui, amortizacijai ar dar tiesiog savo papildyti savo kišenį. Žinote gerai, kad Becker Motion mes turime dar vieną programą Kelias į sėkmę. Tai yra jau tarptautinė irgi programa. Ir čia mes kalbame apie jau naujus, prabangius automobilius. Tai gali būti Mazda, tai gali būti Mercedes, tai gali būti Porsche, viskas priklauso nuo jūsų. Kiekvienam aktyvumų lygiai yra atskiras sąrašiukas, kokį automobilį galite pasirinkti. Taigi, jeigu esate auksinės magnolijos lygyje, tai yra 21%, jums reikia 3 kartus iš eilės pasiekti tą lygį, tai yra 3 kartus iš eilės pasiekti 21%, turėti 100 asmeninių taškų, 30 tūkstančių taškų turi būti gauta iš Lenkijos, Vokietijos arba Distribution, ir jūsų mėnesio atlyginimas turi būti ne mažesnis nei 595,24 €. Jeigu tos sąlygos įvykdytos, jūs galite kvalifikuotis į šią programą, jeigu pasirašote sutartį, nuperkate leasingų automobilį, bet pasirašote sutartį savo sąskaitą ir FM World kompanija kiekvieną mėnesį už pasiektą lygį jums mokės papildomą premiją, kurią galėsite arba padengti visą leasingo sumą arba dalį, priklausomai kokį automobilį jūs įsigysite ir kiek priedų dar prie to automobilių bazinės versijos pridėsite. Tai irgi viskas priklauso nuo jūsų. Be to, kompanija yra suderinusi su tam tikrom atstovimio automobilio, tikrai labai gražias nuolaidas, taigi galite įsigyti naują automobilį, ypatingą, visų pirma, ypatingą kainą, kurią negausite taip atėjus į saloną. O be to, jeigu išlaikysite atitinkamą lygį, kiekvieną mėnesį gausite premiją, kurią galėsit padengti visą arba dalį leasingo sumos. Taigi, viliojančiai
Jeigu norite važiuoti į sėkmę, keliauti į sėkmę, tai tik prabangių, tik naujų, tik mūsų, su mūsų logotipu automobilį. Paskaitykite, jeigu sudomins, kreipkite į mūsų Vilniaus ofisą, mes paaiškinsime visas detalės. O jeigu matysime, kad bus toks poreikis, kursime atskirą webinarą, kur išsamei pakalbėsime apie šias tris programas, apie 3000 plus ir apie 2 automobilių programas. O dabar programa, kuri nėra nuolatinė, ji nėra visiems metams, kai dauguma mūsų programų. Tai yra speciali programa, sukurta tik Lietuvos, Latvijos ir Estijos verslo partneriams. Jos nėra sutikytose šalyse. Ši programa prasidėjo kovo 23 dieną ir truks iki rugpjūčio 31 dienos. Tai yra skatinė programa Atrask FM World pasaulyje. Kai po registracijos naujas verslo partneris gauna 20% nuolaidos pirmam užsakymui. Pirmam užsakymui ir tai turi būti iki 100 produktų. Taigi galite užsakyti vieną produktą, kurį aišku nerekomenduoju ir neapsimoka, bet tai gali būti 10, 20, 30, 50, 90, 100 produktų ir visiems šitiems produktams jūs gausite, tai naujas verslo partneris gaus 20% nuolaidą. Tai gali būti 100 skirtingų produktų, tai gali būti 100 vienetų vieno kažkokio produkto, čia nėra jokio apribojimo, tiesiog naujas verslo partneris pasirinka tuos produktus, kuriuos nori užsakyti. Pagrindinės programos sąlygos, tas užsakymas, kuriam bus suteikta nuolaida, turi būti pateiktas 14 dienų bėgyje nuo registracijos dienos, bet ne vėliau negu paskutinė programos diena. Kadangi programa trunka iki rugpjūčio 31 dienos, taigi net jeigu naujas verslo partneris užsiregistravo rugpjūčio 31 dieną, tai jis turi tik tą vieną dieną, kad galėtų pasinaudoti šią programą. Naujas verslo partneris tai yra naujai užregistruotas verslo partneris. Tai yra pirmą kartą užsiregistravęs. Tai nėra papildomus numeris gavęs verslo partnerį. Tai nėra verslo partneris, kuris gyveno Jungtinėje karalystėje, dabar atvažiavo į Lietuvą ir persiregistravo į Lietuvą. Toks verslo partneris nėra laikomus naujų verslo partnerį. Tai yra programa naujai įstojusiems į FM World klubą, kad jie galėtų užsakyti dar daugiau produktų ir susipažinti su mūsų asortimentu. Vienas labai labai svarbus dalykas, į kurį labai noriu atkreipti dėmesį, jeigu naujas verslo partneris daro užsakymą elektroninį parduotuvį, apie kurią mes kalbėjome praėjusį antradienį, tai tam, kad jis pasinaudotų šią skatinimo programą, jis turi iš karto pereiti į pirkinių krepšelį, ten surasti langą Atrask FM World pasaulį ir iš to lango išsirinkti tuos produktus. Jeigu jis tiesiog įmes į krepšelį produktus užsakys, tai ta nuolaida nebus pritaikyta. Nuolaida jau pritaikoma iš karto perėjus į pirkinių krepšelį. Ir ten iš langelio su pavadinimu Atrask FM World pasaulį jis galės išsirinkti tuos produktų. Labai labai prašome atkreipti į tai dėmesį, jeigu registruosite naujus verslo partnerius, pasakykite jiems, kad jie neprarastų galimybės pasinaudoti šią nuolaidą. Taigi, nėra minimalios užsakymų sumos, nėra maksimalios užsakymų sumos, yra tik apribojamas 100 produktų. Ar jūs nupirsite 100 granulį, ar jūs nupirsite 100 utik brangių kvepalų ar kremų, tai yra jūsų pasirinkimai. Aišku, nuolaida yra produktams su taškais ir neįeina tik klasikinė kolekcija. Ir kadangi yra nuolaida teikiama kainai, tai automatiškai ir taškai bus sumažinti 20%. Dar vienas svarbus dalykas, jeigu verslo partneris pateikė užsakymą, bet dėl tam tikros priežasties negali, pavyzdžiui, apmokėti to užsakymo,
ir norės padaryti antrą užsakymą, tai ta nuolaida nebus jam pritaikyta, kol, galim taip sakyti, kabės tas pirmas užsakymas, kol jis neanuliuosis. Todėl, jeigu kažkas nepavyko su apmokėjimu arba kažkaip nusprendė, kad ne, aš noriu kitus produktus užsakyti dar prieš apmokant, tai būtinai jis turi paskambinti į mūsų ofisą ir paprašyti, kad mes anuliuotume tą užsakymą, tada ta nuolaida automatiškai jam grįž. Arba tiesiog palaukti, kol anuliuosis tas užsakymas. Bet jeigu jūs išrinkat apmokėjimą į kortelę, tai jis anuliuosis tik po 48 valandų, o jeigu išrinkote apmokėjimą pavedimu, tai užsakymas anuliuosis tik po 14 dienų. Taigi tikrai neverta laukti, paskambinkite mums į ofisą ir mes anuliuosime tą užsakymą, kad naujas verslo partneris galėtų pasinaudoti tą antrą kartą, tą nuolaidą. Kaip jau sakiau, kol tas užfiksuotas užsakymas kabės sistemoje, sistema nesuteiks antrą kartą tos nuolaidos. O dabar naujausia programa, prieš pradedama apie kurią kalbėti, kviečiu jūs pažiūrėti trumpą video įrašą. This crisis has already impacted many. Closed companies, empty streets, and general lockdown. But FM World brings you a financial shield. You can make an extra 3,000 euros in FM World Orchid Club. You can find the details on our website, fmworld.com, sponsored by FM World. Join us. Taigi, toks yra finansinis skydas, kurį siūlo jums FM World kompanija. Atsižvelgiant į esamą situaciją, FM World kompanija nori padėti mūsų verslo partneriams ir suteikti dar tokią papildomą finansinį pagalbą, finansinį tokį skydą. Ir šią programą gali pasinaudoti visi verslo partneriai nuo nulio iki 21%, perlinės orchidėjos ir purpurinės orchidėjos. Šis skatinimo programa trunka 3 mėnesius, nuo balandžio 1 dienos iki birželio 30 dienos. Ir bazinis laikotarpis yra 20 metų sausis ir vasaris. Taigi, trumpai, kas gali dalyvauti ir kokį efektyvumo lygį turi pasiekti, norint gauti FM World finansinį skydą. Jeigu bazinį laikotarpį, tai yra 2020 metų sausį ir vasarį, jūs buvote, tarkim, nuo 0 iki 21%, tai jums reikia pasiekti mažiausiai perlinės orchidėjos lygį, kad gautumėte premiją. Tai arba perlinės, purpurinės arba auksinės lygį. Jeigu jūs turėjote skirtingus du lygius sausį ir vasarį, tai žiūrima yra į aukštesnį efektyvumų lygį. Na, jeigu tai yra nuo 0 iki 21%, tai nėra jokio skirtumo, vis tiek bazinis lygis jums yra nuo 0 iki 21%. Jeigu sausį turėjote 21%, o vasarį perlinės orchidėjos lygį, tada bazinis lygis yra jūsų perlinė orchidėja ir jums reikia pasiekti purpurinės arba auksinės orchidėjos lygį. Jeigu buvote sausį ir vasarį perlinė orchidėja, tai vėlgi jūsų bazinis lygis yra perlinės orchidėjos lygis. Ir norint gauti premiją, jums reikia pasiekti purpurinės arba auksinės lygį. Būnant sausį perlinė, vasarį purpurinė, imame aukštesnį lygį, tai yra bazinis lygis purpurinė. Ir jums lieka tik vienas efektyvumo lygis pasiekti, tai yra auksinės orchidėjos lygį, kad gautumėte FM World skydą. O koks tas skydas yra, jūs matote čia. Jeigu jūs pasieksite perlinės orchidėjos lygį, tai gausite 500 eurų už vieną mėnesį. Jeigu pasieksite visus 3 mėnesius, tai tas atlyginimas trigubinasi ir gausite 1500 eurų. Už purpurinės orchidėjos lygį gausite 750 eurų, už auksinės orchidėjos lygį 1000 eurų. Viskas priklauso nuo to, kiek mėnesių jūs išvykysite tą lygį, nuo to priklausys
jūsų atlyginimą. Greitai pateiksiu kelis pavyzdžius. Jeigu jūs bazinį mėnesį, tai yra šių metų sausį ir vasarį, buvote nuo 0 iki 21% ir balandį pasiekėte pirminės lygį, už balandį gausite 500 eurų. Gegužės mėnesį pakartojate vėl pirminę, vėl 500 eurų prisideda. Birželį vėl turite pirminės orchidėjos lygį, dar 5000 eurų į jūsų kišenį keliaus. Taigi, iš viso gausite 1500 eurų. Vienas svarbus dalykas, kiekvieną iš tų mėnesių jūs turite surinkti minimum 300 asmeninių taškų, kad gautumėte tą premiją. Jeigu balandžio mėnesį jums nepasisekė ir jūs nepasiekėte orchidėjo lygio, tai tiesiog už tą mėnesį jūs nieko negaunate, bet jūs toliau dalyvaujate programą. Jeigu gegužės mėnesį pasiekėte perlinės orchidėjos lygį, gaunate 500 eurų, po to einate dar aukščiau ir už purpurinės orchidėjos lygį gausite 750 taškų, bendras skaičius 1250. Jeigu kiekvieną mėnesį žengiate vis aukščiau, už kiekvieną lygį gaunate atitinkamą sumą ir ji yra sumuojama. Jeigu pradedat šią programą nuo purpurinės orchidėjos lygį, tai reiškia, jums reikia pasiekti purpurinės orchidėjos lygį mažiausiai. Ir pagal šią lentelę matote už kiekvieną mėnesį, kiek gaunate ir bendrą sumą. Ir aišku, jeigu esat purpurinė orchidėja, o tokiu tikrai turim, taigi labai labai kviečiame pasiekti auksinės orchidėjos lygį ir gauti po 1000 eurų kiekvieną mėnesį, taigi bendrai 3000 eurų. Dar kartą tik priminsiu, kiekvieną iš tų mėnesių reikia pasiekti minimum, gauti minimum 300 tūkstančių asmeninių taškų. Gali dalyvauti tik pagrindiniai partnerių numeriai. Ir labai svarbus dalykas, kad atlyginimas bus susumuotas 3 mėnesių ir bus išmokėtas Liepos mėnesį provizijos formą. Taigi, jeigu, pavyzdžiui, balandžio mėnesį pasiekit perlinės orchidėjos lygį, tai gegužės mėnesį jūs negausite tos premijos, apie kurią kalbėjau, o visų 3 mėnesių atlyginimai bus susumuoti ir bus išmokėti Liepos mėnesį kaip provizija jūsų FM sąskaitą. Taigi, tiek apie mūsų skatinimo programas, bet kadangi apie konkursas, kaip ir galima pasakyti, neįeina į mūsų skatinimo programas, bet žadėjau praeitą savaitę jums šiandien išsamiau papasakoti, nes čia yra naujai paskelbtas konkursas, o tokio konkurso dar tikrai mūsų kompanijos istorijoje nebuvo. Todėl trumpai, bet išsamei papasakosiu jums, pateiksiu kelis pavyzdžius, nes gaunam daug klausimų dėl to konkursų ir tikiuosi, kad po šios prezentacijos jau pavyks man išsklaidyti visas abejonės ir atsakyti į visus jūsų klausimus. Bet jeigu kas nors dar negirdėjo apie šį konkursą, tai vėlgi kviečiu pažiūrėti trumpą filmuką ir po jo išsamei papasakosiu šio konkurso sąlygas. In previous years, we used to organize global networking forums, but this year we have come up with first global networking contest. 3 months, 300 points, and 5,000 prizes to win. Mercedes-Benz GLA, iPad Pros, laptops, smartphones, and thousands of Nutricode supplements. Join the game and take your chance with every 300 points. Win with FM World. Terms and conditions at fmworld.com. Ar jums patiko konkursas? Gaiva, bet kol kas neturime lietuvių kalba subtitrų, bet aš galvoju, kad filmukas, tas video įrašas yra labai paprastas ir net nesuprantat kalbos, vien paveiksliukai daug ką sako ir daug ką parodo ir nereikia suprasti tekstą. Taigi, balandžio mėnesį mūsų kompanija, FMWorld kompanija, skelbia First Global Networking Contest. Tai yra konkursą,
visiems verslo partneriams. Gali dalyvauti šiame konkurse visi verslo partneriai. Global Networking Forum, jūs labai gerai pažįstate, tai kelis kartus jūs jame dalyvaujate, kai iš viso pasaulio supažiuoja mūsų verslo partneriai į vieną vietą ir vyksta 2 dienų forumas. Tai dabar man tam laikotarpį, keliams mėnesiams, tas GN virsta Global Networking Conference. Tai yra GN konkursas. Ir čia jūs turite galimybę laimėti 500 prizų Nutricode plus tuos prabangius prizus, kuriuos matote dabar ekrane. Tai yra visų pirma Mercedes-Benz klasė GLA, tai yra 10 iPad Pro 11, tai yra 10 planšečių, 5 iPhone'ai, 10 išmaniųjų telefonų ir 10 nešiojamų kompiuterių. Viskas bus išdalinta jums. Ką reikia padaryti? Jums tiesiog reikia sukurti, gauti, surinkti 300 taškų. Kiekvienas 300 taškų. Tai yra viena galimybė laimėti vieną iš tų puikių prizmų. O dabar apie viską išsamei. Konkurso pradžia – balandžio 1 diena, konkurso pabaiga – birželio 30 diena. Nors konkursas buvo paskeltas praeitą savaitę berods, tai užsakymai visi pateikti nuo balandžio 1 dienos yra skaičiuojami. Nesvarbu, kad dar nebuvo paskelbtas konkursas. Jeigu pateikėte užsakymą, tai tie taškai tikrai nedings ir bus užskaityti. Konkursą dalyvauja pagrindiniai numeriai, taigi yra skaičiuojami taškai tik pagrindiniu jūsų numeriu. Ir reikiamas taškų skaičius, tai taškų gautų per tam tikrą mėnesio sumą. Čia yra mažas pakeitimas, bet jūsų naudai, kaip mes dažniausiai darom viską jūsų naudai. Pirmoji versija buvo, kad reikia surinkti 300 taškų per vieną užsakymą. Bet norėdami jūs pagelbėti, kad daugiau verslo partnerių turėtų galimybės dalyvauti šiame konkurse. Ši sąlyga buvo pakeista ir yra taip, kad mėnesio bėgėje yra sumuojami visi jūsų taškai. Jeigu jūs pateikite vienu metu 300 taškų, jūs dalyvaujate šitam konkurse. Jeigu jūs pateikite 3 užsakymus po 100 taškų ir bendrumoj sudaro 300 taškų, jūs vis tiek dalyvaujate programui. Svarbiausia, kad būtų 300 taškų surinktų per mėnesį. Mėnesio prizą gauti, o tai yra 5000 Nutricode maisto papildų, jūs turite turėti 300 asmeninių taškų. Tai yra viena galimybė, vienas, galime pasakyti, toks loterijos bilietas laimėjimui. Maksimaliai jūs galite turėti 10 tokių galimybių, 10 loterijos bilietų. Ir ekrane jūs matote, kada vyks lošimai. Tai yra gegužės, birželio ir liepos mėnesį, tomis dienomis vyks lošimai ir tomis dienomis jums bus išdalinta 5000 Nutricode. Na, kadangi 5000 nelabai taip polygiai dalinasi į 3 dalis, todėl tikrai bus pridėtas vienas dar Nutricode produktas, kad galima būtų polygiai padalinti į 3 dalis. Ir va, 300 mėnesius, jeigu jūs surinksite 300 asmeninių taškų, jūs dalyvaujate konkurse ir turite vieną galimybę laimėti vieną iš 5000 Nutricode maisto papildų. Aišku, kuo daugiau taškų, tuo daugiau galimybė. Jeigu surinksite 600 taškų, tai turite 2 galimybės. 900 taškų, tai yra 3 galimybės. Bet daugiausiai jūs galite turėti tokių 10 galimybių. Jeigu jūs laimit mėnesio prizą, tai galima tai pasakyti, jūsų tas bilietukas grįžta atgal ir jis irgi dalyvaus pagrindinio prizo lošime. O tam, kad dalyvautumėt pagrindiniam prizo lošime, jūs turite surinkti mažiausiai 900 asmeninių taškų
bet tai yra per 3 mėnesius. Tai yra per balandį, gegužę ir birželį. Jūs turite turėti mažiausiai 900 taškų. Ir tada jūs gaunate 3 galimybės pagrindinių prizų lošime. Kaip jau sakiau, viena galimybė 300 asmeninių taškų, bet tam, kad dalyvautumėte pagrindinį prizų lošime, jūs turite turėti mažiausiai 3 tokias galimybės, tai yra turėti minimum 900 asmeninių taškų. Vėlgi, daugiausiai jūs galite turėti 10 tokių galimybių. Tuos 900 taškų jūs galite surinkti per vieną mėnesį, jūs galite surinkti per 2 mėnesius, per 3 mėnesius, jokio skirtumo nėra. Svarbiausia, kad jūsų užsakymo suma nuo balandžio iki birželio mėnesio būtų visų užsakymų suma sudarytų mažiausiai 900 asmeninių taškų. Ir tada dalyvaujate pagrindinio prizo lošime. O prisiminkime dar, kas įeina į tą prizo fondą, matote ekrane, be puikaus prestižinio ir tikriausiai nereikia reklamuoti Mercedes-Benz klasės GLA, turite 10 planšečių, 5 iPhone'ai, 5 išmanieji telefonai, 10 nešiojimo kompiuterio. Tai yra pagrindinis prizo fondas ir jūs galite laimėti vieną iš tų prizų. Užtenka tiesiog 900 taškų surinkti per tuos 3 mėnesius per balandį, gegužę ir birželį. Tikrai paprasta, tikrai verta dalyvauti. Tokio konkurso nebuvo mūsų istorija. Ir tai yra labai šauni galimybė visiems verslo partneriams, nes nėra jokio apribojimo, kiekvienas gali dalyvauti. Dabar norėčiau pateikti jums kelis tokius pavyzdžius, kad jums būtų aiškiau, kaip tie skaičiuojami taškai, kaip skaičiuojamos galimybės. Pavyzdžiui, pirmam pavyzdį jūs matote, kad jeigu jūs balandį pateikėt užsakymus už 300 taškų, tai jūs gaunate vieną galimybę balandžio mėnesio prizo lošimą. Gegužės mėnesį vėl jūs turite 300 asmeninių taškų, jūs dalyvavote gegužės mėnesio prizo lošimą ir turite vieną galimybę. Birželio mėnesį vėl padarote 300 taškų, jūs vėl dalyvavote birželio mėnesio prizo lošimą ir turite vieną galimybę. Taigi, pateikant užsakymą kiekvieną mėnesį po 300 taškų, jūs kiekvieną mėnesį dalyvaujate mėnesio prizo lošime. Tai yra, 3 kartus galite laimėti vieną iš Nutricot produktų. Mes sumuojame visus tuos taškus, tai reiškia, per tuos 3 taškus jūs surinkote 900 taškų, tai reiškia, jūs dalyvaujate pagrindinį prizo lošime ir turite 3 galimybės laimėti vieną iš pagrindinių prizų. Antras pavyzdys. Jeigu balandžio mėnesį jūs gaunate tik 100 asmeninių taškų, patikite užsakymo 100 taškų, jūs neturite jokios galimybės, jokio šanso dalyvauti šiame konkurse, taigi balandžio mėnesį jūs nedalyvaujate lošime. Jeigu gegužės mėnesį vėlgi jūs padarote tik 200 asmeninių taškų, vėlgi jūs nedalyvaujate gegužės mėnesį prizo lošime, bet birželio mėnesį jūs padarėte 3000 taškų. Tai reiškia, jūs gaunate 10 galimybių birželio mėnesio prizo lošimą. Jūs galite 10 galimybių laimėti vieną iš Nutricot produktų. Ir skaičiuojame bendrai, sumuojame bendrai visus tos taškus, tai yra 3300 taškų. Jūs surinkote per tuos 3 mėnesius. Tai reiškia, jūs turite 10 galimybių pagrindiniam prizui laimėti. Kadangi 10 tai yra maksimalus skaičius galimybių, kurios gali būti šiame konkurse. Nors jūs ir turėtumėte 5000 taškų, vis tiek tai bus tik 10 loterijos bilietų pagrindinio prizo laimėjimo. Trečias pavyzdys – 900 asmeninių taškų balandžio mėnesį. Jūs gaunate 3 galimybės. Ir dalyvaujate balandžio mėnesį prizo lošime. Gegužės mėnesį surinkote 300 taškų, turite vieną galimybę laimėti Nutricot produktą. Birželio mėnesį surinkote 600 taškų, turite 2 galimybės
laimėti mėnesio prizą. Taigi, sumuojame viską, visus taškus. Per 3 mėnesius surinkote 1800 taškų. Tai yra 6 galimybės pagrindiniam prizui laimėti. Ketvirtas pavyzdys. Balandį pateikite užsakymą už 3000 taškų. Jūs gaunate 10 galimybių gauti, laimėti Nutrikot prizą, mėnesio prizą balandžio mėnesį. Gegužės mėnesį vėlgi jūs darote užsakymus, turite 900 taškų, bet jau turite 0 galimybių. Kodėl? Nors ir surinkote 900 taškų, jūs turite 0 galimybių. Nes jau visas galimybės jūs išnaudojate balandžio mėnesį. Kaip sakiau, yra 10 maksimaliai, jūs galite turėti 10 galimybių laimėti prizą. Ir viską jūs išnaudojate balandžio mėnesį. Taigi, ne gegužės mėnesį, ne birželio mėnesį, nors jūs ir turite 300 mėnesių taškų, jūs negaunate nei vienos galimybės laimėti vieną iš mėnesio prizų. Viską jūs išnaudojate balandžio mėnesį. Mes sumuojame visus taškus, kad turite 4200 taškų ir tai yra vėlgi tik 10 galimybių laimėti pagrindinį prizą. Ta taisyklė, tas maksimalus galimybių skaičius galioja ir mėnesio prizui, ir pagrindiniam prizo lošime. Maksimum 10 galimybių. Kaip jau sakiau, ši programa yra visiems verslo partneriams. Nesvarbu, kada jūs prisijungiate prie mūsų kompanijos, jūs vis tiek gali dalyvauti. Pavyzdžiui, jeigu navės verslo partneris užsiregistruoja tik birželio mėnesį, tai yra balandžio mėnesį jis dar neegzistavo, nieko negirdėjo apie FEMA. Jeigu šias mėnesį jis irgi nieko negirdėjo apie FEMA, birželio mėnesį jis užsiregistravo, iš karto tą mėnesį padarė 900 taškų, taigi jis irgi dalyvavo konkurse, turi 3 galimybės mėnesio, birželio mėnesio prizų ir turi 3 galimybės pagrindinių prizų. Taigi, jokių apribojimų nėra. Gali dalyvauti šiame konkurse ir esami verslo partneriai, ir naujai užregistruoti. Taigi, 300 taškų, viena galimybė mėnesio prizui. Pagrindiniam prizui būtinus yra 3 galimybės, tai yra minimum 900 taškų, kad dalyvautumėte lošime. Tikrai puikus prizai, tikrai fantastiškai, tikrai paprastos sąlygos, labai skaidrios sąlygos. Kviečiu dalyvauti, kviečiu pasinaudoti tokią tikrai ypatingą progą. Kviečiu reklamuoti ir pasakoti apie tai verslo partneriams, savo grupės nariams, naujai užsiregistravusiems. Nes verta, nes nėra nieko sudėtingo, 300 taškų tai tikrai yra labai mažai per mėnesį. O pažiūrėsim, gal jūs kaip tik jūs vairuosite naują Mercedes automobilį. Kodėlgi ne? Ši programa, šis konkursas yra, kaip jau sakiau, nuo balandžio iki birželio mėnesio, tai yra 3 mėnesius, taigi nepražiopsokite, dalyvaukite. O tie pavyzdžiai visi bus pateikti mūsų tinklalapyje jau rytoj, todėl galėsite dar kartelį savo paanalizuoti, pažiūrėti, kaip ir gal strategiškai išdėliot tas užsakymus, kad turėtumėte kuo daugiau šansų laimėti vieną iš prizų. Vienas tik labai, labai, labai svarbus dalykas. Primenu dar kartą, mes labai dažnai apie tai kalbam, kad taškai yra fiksuojami ir atsiranda jūsų medyje tik apmokėjus jūsų užsakymą. Tai ypatingai yra svarbu, jeigu darote užsakymą paskutiniam mėnesį dienom. Pavyzdžiui, jeigu pateiksite užsakymą balandžio 30 dieną, bet jį apmokėsite tik gegužės mėnesį, tai tie taškai balandžio mėnesį nesiskaitys. Tie taškai užsiskaičiuos jau gegužės mėnesį, kada jūs apmokate užsakymą. Tai liečia ne tik šį konkursą, tai liečia ir visas kitas skatinimo programas, kur yra tam tikra apribojama, kad reikia pateikti tam tikrų metų užsakymą. Labai prašom nedelsti iki paskutinės minutės, arba jeigu darote užsakymą paskutiniam dienom, tai išrinkite mokėjimą kortelę, online mokėjimą
tada apmokamas užsakymas yra iš karto ir iš karto tą pačią dieną taškai yra įskaičiuojami į jūsų sąskaitą. Bet jeigu apmokate užsakymą bankinį pavedimų, tai bankinis pavedimas gali užtrukti kelias dienas ir taškus pamatysite tik tada, kai Lenkija užfiksuos jūsų užsakymą ir patvirtins jūsų mokėjimą. Taigi labai labai prašau atkreipti tai dėmesį, kad tiesiog vadėjau tokios smulkmenos, bet neprarastumėte galimybės laimėti šiuos nuostabius prizus. 5000 nutrikot prizų, automobilis, telefonai, smartfonai, kompiuteriai, planšetės. Na, tikrai yra fantastika ir tikrai kviečiu dalyvauti šiame konkurse. Taigi, tokios yra mūsų skatinimo programos. Tikiuosi, kad šiandien jums nors daug maž papasakoju apie kiekvieną iš jų. Aišku, per mažai yra laiko, jeigu gilintis į visas detalės, į visas smulkmenas. Todėl, jeigu bus toks poreikis, galėsime jau padalinti tas programas į kažkokias dalis ir tada dar išsamiau jas panagrinėti, kaip geriausia jūs galėtumėte jas pasinaudoti, nes tikrai galimybė yra, iš kiekvienos programos jūs galite ištraukti ir linkiu jums ištraukti kuo daugiausia, kad dar papildomai jūs galėtumėte užsidirbti ar tai pinigų, ar tai prizų, ar tai kelionių, matote, kad yra skirtingi prizai, skirtingą naudą galite gauti. Ir kaip jau sakiau, jeigu bus toks poreikis, tai dar grįšim prie skatinimo programų ir išsamiau sudėliosime jas ir viską išaiškins. Jeigu yra klausimų, galite jūs užduoti, tai peržiūrėsiu, kai prezentacijos metu jūs, jeigu rašėte, tai peržiūrėsiu klausimus, arba kaip visada, jeigu kažką prisiminsite, galite rašyti mums info@lt.fmwl.com, tai yra mūsų Vilniaus ofiso elektroninis paštas. Visada galite užduoti klausimą, mes atsakysime į visus jūsų klausimus, kad išsklaidytumėte visą savo abejonės. Nes jeigu kažko nežinote, jeigu abejojate, jeigu iki galo nesuprantate, visada geriausiai patikslinti, kad nepraleistumėte galimybę gauti papildomą finansinę naudą. Taigi, jeigu turite klausimų, labai prašau, užduokite mielai į visus klausimus jums dabar atsakysiu. Taip, sekundėlę, prašau palaukti, pažiūrėsiu, ar anksčiau nebuvo klausimų. Taip, ponia Lina klausė, ar šie mokymai yra įrašomi ir kur galima bus juos peržiūrėti. Taip, šie mokymai yra įrašomi ir jau greitai, tikiuosi, jau šią savaitę bus patalpinti įrašai mūsų internetinė puslapė. Todėl kviečiu sekti mūsų aktualijų skiltį. Kai tik įrašai bus įkelti į mūsų tinklapį, mes iš karto pranešime, kur juos galite rasti. Bet tikrai atsiprašome, kad tai trupučiuką užtrunka, bet dėl šios mūsų tokios sunkios situacijos ir techninių galimybių negalim iš karto tą pačią dieną įkelti to įrašo, bet tikrai bus įkelti, tikrai galėsite peržiūrėti ir jūsų verslo partneriai galės peržiūrėti. Tai matau, kad jums patiko konkursas. Kokios šalis dalyvauja konkurse? Šis konkursas yra tarptautinis ir visas šalis dalyvauja šiame konkurse. Tai yra bendras FM World konkursas. Tai nėra tam tikros šalies. O bendras FM World konkursas ir dalyvauja visos šalis.
Pane Gražina klausia, taip, konkursas tikrai puikus, tik noriu patikslinti, kad jei pavyzdžiui dabar žmogus turi padarę 150 taškų, tai dar per balandžio mėnesį turi padaryti 150 taškų, kad visas susidarytų 300 taškų. Tikrai taip, pane Gražina, jūs tikrai teisi. Per mėnesį, tai yra per balandžio mėnesį, jūs turite surinkti 300 taškų. Tai gali būti nors ir 10 užsakymų, nors ir vienas užsakymas, jokio skirtumo nėra. Svarbu, kad mėnesį bėgyje jūs turėtumėte 300 asmeninių taškų ir tada turite vieną galimybę dalyvauti šiame konkurse. Tai jeigu balandžio mėnesį sudarote 300, gaunate 300 taškų, tai tas bilietas galioja balandžio mėnesį. Tam, kad dalyvautumėte konkurse gegužės mėnesį, jūs turite pateikti užsakymą gegužės mėnesį minimum už 300 taškų. Ar vieną, ar du, ar tris, jokio skirtumo nėra. Sumuojami yra visi užsakymai vieno mėnesį. O pagrindiniam prizui yra sumuojami visi užsakymai trijų mėnesių. Per tuos tris mėnesius turite surinkti 900 taškų. Taip, ponia Oreta norėtų sužinoti pačio apie orchidėjų programas. Gerai, kaip jau sakiau, jeigu bus toks poreikis, tai sukursime atskirą webinarą ir ten jau kalbėsim vien tik apie tas programas, jau išsamiau, kad nekiltų jokių abejonių. Ar taip, ir ponia Oreta dar turi vieną klausimą, ar kelionė žinių link galima laimėti vieną kartą. Kelionė žinių link, visų pirma, jeigu jūs galite užsikvalifikuoti į dvi keliones. Kaip jūs matėte, yra kelionė City Break ir kelionė Lux. Taigi galite užsikvalifikuoti į vieną ir į kitą kelionę ir dalyvauti abiejose kelionėse. O kas liečia dalyvavimą. Kas liečia, kiek kartų galima dalyvauti, tai tikrai taip, jūs galite dalyvauti vieną kartą šioje programoje. Ir jeigu jūs buvote 19 metų laureatė šios programos, tai 20 metais, šiais metais jūs jau šioje programoje nedalyvaujate. Bet galvoju, kad tada tikrai rekomenduosite savo grupės nariams, kad jie įvykdytų sąlygas ir taptų šios programos laureatais. Ar taip, ponia Karžina klausė, ar kelionė žinių link galioja ir papildomiems numeriams? Tai reiškia, dalyvauja ir pagrindinės numeris, ir papildomos numeris, bet galima dalyvauti tik vieną kartą. Tai pirmiausia, kuris pirmas numeris jūs įvykdys tas programas, arba pagrindinės, arba papildomas, taigi gali ir tas laimėti, bet tik vieną kartą. Tai reiškia, arba pagrindinės numeris, arba papildomos numeris vieną kartą. Taip, labai malonu skaityti gerus atsiliepimus. Labai džiaugiuosi, kad jums patinka ir džiaugiuosi, kad galiu pasidalinti naudingą informaciją. Ponė Daiva klausė, kada atsiras granulės. Deja, šiuo metu granulė nėra ir sekite mūsų aktualijos. Mes būtinai pranešime, kai jos pasirodys prekyboje. Taip, ponė Monika klausė, prašau, sakykite, o ofisas jau mato tuos minimalius 300 taškių, ar reikia rašyti jiems? Ačiū. Tikrai niekur pranešti nieko nereikia, jiems nereikia pildyti jokių paraiškų, nei kažkur pranešti, kad aš padariau 300 taškų, kad aš noriu dalyvauti. Automatiškai, jeigu jūs surenkate 300 taškų, jūs gaunate vieną galimybę ir automatiškai jūs jau gaunate, dalyvaujate konkurse. Nieko pranešti, niekam nereikia.
Taip, matau vieną klausimą, kaip registruoti žmogų iš kitos šalies, kad, kaip suprantu, galiu registruoti tik Baltijos šalies. Tikrai kiekvienas verslo partneris gali registruoti žmogų bet kurioje šalyje, nes kur gyvena naujas verslo partneris. Bet dėl šio klausimo labai prašau, parašykite mums elektroninį laišką arba paskambinkite ir mes tada išsamei jums atsakysime ir jums padėsime. Taip, dar vienas klausimas, ar reikia pranešti apie dalyvavimą žaidime, tai kaip jau sakiau, niekur nereikia nieko pranešti, sistema automatiškai matys, kad jūs dalyvaujate ir jūs įtrauks į žaidimą. Taip, pasiūlymas nuo ponios Esteus apie Maldyvų kvalifikacijas. Labai gerai, pažymėsiu ir tikrai sukursime vienam iš webinarų, paaiškinsim, pakalbėsime apie kvalifikacijas į Maldyvus, tai yra apie kvalifikacijas į FM World kompanijas. Labai ačiū už pasiūlymą, tikrai jums paaiškinsime ir padėsime. Taip, matau, kad daugiau klausimų nėra. Todėl, jeigu kils kažkokių klausimų, kaip jau sakiau, visada galite rašyti mums, skambinkite mums. Jeigu kažkoks yra klausimas su pavyzdžiais, jeigu norite kažkokią konkrečią situaciją, tai visada prašom geriau parašykite mums iškelį, kad mes galėtume išnagrinėti ir atsakyti išsamei į jūsų klausimą. Jeigu žinosime atsakymą, atsakysim iš karto, jeigu tai reikės pagalbos specialistų ir programos kūrėjų, nes būna tokių klausimų, kur tiesiog ir mums sukeliat abejonės, tai mes tada kreipiamės į FM World atstovus, kurie yra sukūrę šias programas, kad tiesiog galėtume jums pateikti 100% atsakymą. Taigi klauskite, nebijokite, visada jums padėsime, visada jums atsakysime. Ir tikrai dar kartelį noriu pakviesti jūs pasinaudoti šitam programui, nes tos programos yra sukurtos jums. Pasinaudokite, nepraleiskite galimybės, ar tai gauti pinigėlių, ar tai prizą, ar tai kelionę. Tikrai yra viskas jums, tiesiog viskas aiškiai ir skaidriai surašyta, tiesiog reikia įvykdyti tam tikras sąlygas ir gauti papildomų pinigėlį, o kam to nereikia. Todėl bus kitą savaitę, mes susitiksime vėl 18 valandą, mes kalbėsime apie back office'ą, tada vėlgi trupučiuką grįšime prie skatinimo programų, nes kaip sakiau, back office yra labai geras skiltis, kur yra nurodytos kvalifikacijos skatinimo programų, taigi dar kartelį gal trumpai apžvelgsime ir ateityje sukursime atskirą webinarą apie automobilių programas, apie orchidėjų kubo programas ir apie kvalifikacijas į Maldyvus, kadangi matau, jeigu yra poreikis, tai mes esame jums, rašykite mums, kokiu webinaru norit, kokiu temu norit, kokios informacijos jums trūksta, o mes pasistengsime jums paruošti ir atsakyti į jūsų visus klausimus. Na, o šiandien labai dėkoju, kad buvote su manim, linkiu jums gero vakaro ir pasimatysime po savaitės, balandžio 28 dieną. Iki ir gerą jums vakarą. Iki pasimatymo.